sako, aš pašoku, man viskas net širdis iki gerklos. Jis dabar žiūrim, susišaukėm Jolantą ir žiūrim, kas dedasi hipnozės metu, kai eina į transą. Kas dedasi? Tu čia? Nesrašai kažką. Nieko gerai. Kas dedasi, kai jinai patenka į hipnotinį transą ir kodėl jinai išsigąsta? Prisiminimas. Aha, o kas šitas su plojimu, koks čia prisiminimas? Kaip kad jinai mėgoda mane atsapnuoja, kad kažką žinai, kad taip išgazina, taip ploja. Tai kada čia tas buvo išgastis, kokioj vietoj? Šiame gyvenime, lyg tai demonas, tai jis plodavo. Šiame gyvenime? Demonas plodavo jai su rankom? Taip. Kai jinai mėgodavo, kad pabūstų? Na, mėga, mėga, giliai, tai banaisi. Ypač vaikystai. Aha, ir tada jis mėga, mėga, iš niekur, nieko, taip žinai, ir jinai būsime taip suploja paliausia, kad tai šoka, iš niekur, nieko. Ai, jinai šoksta ir jinai netisim. Taip, širdis netiki kūlų nulėkia. Matai, mes nieko neprisimenu, bet tik prisimenu tą garsą. Gerai, tai jinai išsiregistruoja iš savo atmintinės, iš savo atmintinės informacinio centro visą šitą plojimą demono. Kur tas demonas užsiliko, kur jisai tenai sėdėjo, jisai yra dar jos atėjo? Iš išorės jie veikdavo namuose. O dabar dar jisai yra tas ponas? Lėktais ir yra, bet toksai, žinai, kaip ir stand-by ir bijo rodytis ir ne. Nu, tai dabar mes jį užausyčių, 3-2-1 į priekį pastatom, nes jie stand-by pas mus negalioja visi šitie stand-by. Jisai pasistato čia, gerai, kada, kodėl jisai čia, ką jis čia daro, telepatiškai paklaus, ką čia tu įploji ir ką tu vykis į Jolantą. Ko tau reikia iš Jolantos dabar? Nu, noriu tiesiog ją įlysti. Nu, tau nebėra vietos, tu nematai, kad jaunai viskas, visio. Jau keičia visą tą, visą trasą, visą gatvę, jinai keičia iš viso viską. Kaip tu galvoji dar čia įlysti? Kada čia bando tikisi, paluoš baimę. Ir jisai pučia tą nepasitikėjimą jai, kad jinai negalės įeiti čia į tą patį. Nu tai ką dabar Jolanta dar žiūri gražiai į jį, su gražiau makytė, ar ką nors daro jinai su jo? 3-2-1, ką jinai daro? Už kakliuką ir į portaliuką. Nu, viskas, jau. Visus kontraktus panaikinam, išsivalo visą savo erdvę, visą eterinę būseną, visą savo išsivalo, gerai. Ir pažiūrima, tas demoniuks nepaliko jokių žymių jos eteriniam kūnį. Ne, bet kambarį tik įbrėčiu, žinai, kad portalas. Tai dabar tą kambarį susitvarko dabar, turi laiko, susitvarko dabar, apie bėgioja kambaris visus. Taip. Susitvarko, apibėgioja viską. Ir jokių demonų. Dabar taip, jinai atpalaiduoja, savim pasitikė, kur dar yra užslėpti tas nepasitikėjimas savimi. Eiti į hipnozę. Tai dabar nėra. O koks jas matomumas, koks jas yra telepatinis kanalas? Čia metu švarus. Nu, tai labai gerai. Vien žodžiu, jinai telepatiškai jokie žiogai, jei ten nedangstoja, kažkokių žolidų nedėlioja žiogai. Nu, gal tik tai, jinai tuo metu, kai jinai bandės, tenai gali lysti. Bet įdėtų jai į tokią apsaugą, kad jinai spėtų įeiti į hipnozę. Tada pati gali išsikrapšyti, kas lenda. Paskui išsimėsti, ar ne? Nu, tai va, kaip jin dabar pati jaučiasi, jin suprato, kur buvo jos problema giluminė šitą va, bijojimo plokštelimo. Suprato, ar ne? Nu, tai čia labai yra svarbu. Nes jinai sako, su mergaitėm jom valia, bet vis tiek nepranyksta šitas visą tavo. Matai, ta priežastis negali jos atrasti tos tikros priežasties, nes vis neišnyko šitą baimę plojimui. Nu, tai sakau, tada reikia spriktuoti, jeigu bijai plojimo. Tai va, visiškai iš savo smegenų neuronų išima šitą baimę plojimo delnais. 3-2-1. Taip, štrauk. Nu,
Nu, va, šaunu. Gerai, tada.